Kas ketvirta vyresnė nei 35 metų moteris jaučiasi nepatogiai dėl silpno šlapimo pūslės. Dažnai moteris, ypač tos, kurios patiria gausesnį šlapimo nelaikymą, atsiriboja nuo visuomeninio gyvenimo, vengia aktyvos veiklos, gėdijasi nemalonaus kvapo ir dėmių. Tik labai nedaug moterų ateina pasitarti su gydytoju. Šlapimo nelaikymas tai yra nevalingas šlapimo ištekėjimas, tai yra be žmogaus noro. Jeigu paprastai mes pajaučiame, kad prisipildžiu šlapimo pūslę, ištempusio senelę, gauna mūsų smegenys tokį signalą, kad mes norim šlapintis ir mes surandam kažkokią saugią vietą, ne, ir atpalaiduojame sfinkterį valingai ir susitraukia šlapimo pūslė ir mes pasišlapiname. Tai esant šlapimo nelaikymui, mes to kontroliuoti negalime. Tai yra labai paplitusi iš tiesų problema ir įvairių tyrimų duomenimis ir apklausų duomenimis net nuo 15 iki 75% žmonių turi didesnio ar mažesnio laipsnio šlapimo nelaikymą. Kodėl tie duomenys taip įvairuoja? Visų pirma, tai aišku, kad priklauso ta šlapimo nelaikymas nuo amžiaus, su amžiumi didėja, nuo lyties priklauso, moterim pasireiškia daug kartų daugiau. Taip pat priklauso netgi nuo tos apklausos rinkimo būdo. Anoniminės apklausos paprastai parodo daug didesnių šlapimo nelaikymo dažnį pasitaikymą, negu kur apklausinėja gyvas žmogus. Ir tai yra siejama su tuo, kad žmonės drovisi išsakyti, kad turi šitą bėdą ir už tai gaunami mažesni tie rodikliai. Pasak gydytojos Inesos Žeimės, nuo 15 iki 75% moterų turi vienokių ar kitokių šlapimo nelaikymo problemų. Vėlgi, šlapimo nelaikymo rūšių yra pakankamai daug. Tokios dažnesnės yra, pavyzdžiui, dirgli šlapimo pūslė, kuri pasireiškia dėl šlapimo pūslės hiperjudrumo, hiperaktyvumo. Jei dar pilnai neprisipildžius, jinai susitraukinėja ir žmogus kyla staigus noras šlapintis ir dažnai net nespėja ir tai pasireiškia šlapimo nelaikymas. Kita dažna rūšis yra krūvio arba įtampos vadinamas šlapimo nelaikymas. Tai pats pavadinimas krūvio sako, kad tai yra susiję su fiziniu krūviu. Tai yra paprastai kosint, čiaudint, bėgant, juokiantis, keliant ir panašiai pasireiškia įvairaus laipsnio šlapimo nelaikymo simptomų. Tai yra susiję jau su mažojo dubens organų, gimdo šlapimo pūslės, kitų anatominiais pokyčiais. Kita rūšis yra, pavyzdžiui, neurogeninis šlapimo nelaikymas. Tai yra susiję su nervinio impulso iš centrinės nervų sistemos sklidimo į šlapimo pūslę. Tai įvairios neurologinės ligos, nuo kraujotokos galvos smegenyse sutrikimų iki traumų, paralyžių, išsėtinės sklerozės ir kitų ligų. Yra mišrus šlapimo nelaikymas, kur yra keletą šitų rūšių kombinacija. Įtampo šlapimo nelaikymas. Tai būtent, kai moteriai pateka šlapimas, nevalingai pateka šlapimas, dirbant kažkokį tai fizinį darbą. Kaip sakiau, kosint, čiaudint, bėgant, sportuojant, jo nuo moterim po gimdymo, kai jis nori susigražinti savo būsę figūrą, tą, kurie buvo iki neštumo, sakim, aerobikom, fitnesiais užsiminėja, šūkinėja ant soliukų ir natūralu, jis pradeda jausti diskomfortą, nes jos nebesulaiko šlapimo. Tai yra, jom pateka šlapimas, būtent atliekant tuos fizinius darbus. Na, tai tokiais atvejais iš tikrųjų yra pagalba. Dabar sprendimą priimti, ar galima kažko padėti, ar negalima padėti, nei telefonu, nei iš nuotraukos, nei iš kažkokio tai vaizdo įrašo to nepadarysi. Iš tikrųjų, pirmas dalykas, ko reikia, tai nugalėti savo vidinę tokią baimę, vidinį drovumą, na ir kreiptis. Kreiptis pirmoje eilėje pas savo šeimos daktarą arba apylinkės ginekologą ir išsakyti savo problemą. Kol moterims atliekami tyrimai ir pradedamas gydymas, gali tekti palaukti nuo 3 mėnesių iki pusmečio. Kaip išvengti diskomforto tokiais atvejais? Apie tai kalbamės su gydytoju Tatjana Sobnina. Šlapimo nelaikymas yra socialinė problema. Ir dažniausiai žmonės riboja savo bendravimą, socialinį gyvenimą vien dėl to, kad jaučia ir jiem atrodo, kad nuo jų sklenda nemalonus kvapas, kad jie negali eiti į teatrą, jie negali eiti į susirinkimus, jie negali tęsti savo įprastą gyvenimą vien dėl to, kad
nuo jų gali skleistis nemalonus kvapas. Bet yra pakankamai šiuolaikiškų modernių priemonių, kurios leidžia tą kvapą sulaikyti ir kurios leidžia tęsti normalų socialų gyvenimą. Tiesiog reikia žinoti, kad senstant visuomeniai daugiau atsiras tokio poreikio ir nereikia to bijoti naudotis tom priemonėm. Tyrimai rodo, kad kas ketvirtai šlapimo nelaikymą patiriančiai moteriai reikia apsaugos ne tik dieną, bet ir naktį. Todėl, norint išvengti nemalonaus šlapimo pratekėjimo nakties metu, labai svarbu pasirinkti tinkamas higienos priemonės. Šlapimo nelaikymas gali būti kelių tipų. Ir kadangi tai yra nuolatinė būklė, jisai gali varginti moterį tiek dieną, tiek naktį. Tai ypač yra pabrėžtina, kuomet moteris skundžiasi skubos šlapimo nelaikymu arba kitaip tariant turi dirglę pūslę. Skubos šlapimo nelaikymas arba kitaip tariant dirgli pūslė, tai yra būklė, kuomet šlapintis užsinorima čia ir dabar ir nėra jokių galimybių valingai sulaikyti šlapimą pūslėje. Kuo arčiau yra tualetas, kuo moteris greičiau link jo skuba, tuo yra didesnė tikimybė, kad šlapimas bus nesulaikomas ir sušlaps bent jau kelnaitės. Kaip jau ir minėjau, ši patologija labai gadina gyvenimo kokybę tiek dieną, tiek naktį. Na, galėčiau paminėti apie pagrindinius moterų skundus, kurios išsako atėjusios, tarkim, kad ir pas mus į centrą. Pirmiausia, tai yra absoliučiai sutrikdytas socialinis gyvenimas. Užsidaro namuose, sutrinka darbinė veikla, todėl kad dalis darbinės veiklos yra susijusios su komandiruotėmis, tai yra taip pat nepažįstamas maršrutas. Sutrinka seksualiniai santykiai ir santykiai šeimoje, todėl kad moteris turinti dirglę pūslę šlapimo gali nesulaikyti lytinių santykių metu. Sutrinka moters miegas. Neišsimiegojus atsiranda ir psichologinių problemų, ir somatinių sutrikimų. Ir moteris jaučiasi pavargusios, irzlios, mieguistos, krenta darbingumas, kenčia profesinė veikla. Aišku, ir santykiai vėlgi ir su artimaisiais, ir su vyrais, su vaikais. Šiai dienai rinkoje yra pakankamai nemažas pasirinkimas šlapimą sugeriančių gaminių arba įklotų, kurias galima dėvėti dieną, kad saugiai jaustis ir būti sausai. Bet galima rasti rinkoje ir gaminių, kurie skirti nakčiai. Jie truputėlį skiriasi nuo dieninių įklotų, turi didesnę, platesnę nugarinę dalį. Ir moteris tikrai gali jaustis saugi, naudodama tokį įklotą. Tiek pratekėjimo prasme, kad nebus pratekėjimo, jinai tikrai suspės nubėgti sausai iki tualeto, jeigu ir nesuspės, tai įklotas sugers. Ir yra psichologinis momentas, kad su įklotu yra miegoti saugiau ir ramiau. Nakčiai skirti paketai skiriasi nuo dieninių dėl nugarinėje dalyje esančio praplatėjimo. Platesnė nugarinė dalis padeda išvengti šlapimo pratekėjimo gulint. Tai ypač svarbu nakties metu, nes dažniausiai moterys dėl to labai išgyvena, kenčia, atsiranda diskomfortas, sutrinka miegas. Naktiniai paketai naudojami esant vidutiniam ar sunkesniam šlapimo nelaikymui kontroliuoti. Kuogi skiriasi dieninis nuo naktinio paketo? Dieninis paketas nėra sukurtas šlapimui sugerti būtent gulimoje padėtyje. Taigi moterys naudodamos nakties metu dieninį paketą dažniau susiduria su šlapimo pratekėjimu nakties metu. Taip atrodo dieninis paketas. Jis yra žymiai siauresnis. Naktinis paketas, kaip ir minėjau, platesnė nugarinė dalimi užtikrina kokybiškesnį miegą. Nakčiai skirtas paketas, sugerintis paketas, yra pagamintas iš ypač minkštos medžiagos, kuri puikiai sugeria šlapimą, paviršius išlieka sausas. Nedirginama oda, dėl kvapo neutralizavimo sistemos neatsiranda nemalonus šlapimo kvapas. Jis yra dermatologiškai patikrintas,
saugus naudoti. Užtikrina ramų miegą ir suteikia trigubą apsaugą. Tai yra apsauga nuo pratekėjimo, kvapo neutralizavimas ir nėra drėgnumo pojūčio.